Ošo Taro kortų meditacinis demo, kaip gerinti savijautą ir gyvenimą. Vienas iš būdų yra medituoti, tai pats tiesiausias, pats greičiausias, geriausiai veikiantis būdas, bet jis ne visuomet yra prieinamas. Kai kurie žmonės negali judėti vidun, negali medituoti. Yra kiti metodai, kurie veda link meditacijos. Vienas iš būdų, kuris veda link meditacijos, yra įvairūs energetiniai pratimai tiesiogiai juntant, jaučiant empatiją, psichologijai vadinama. Arba, sakysim, kad yra Taro kortos. Mes čia esame išleidę Ošo transformacijos Taro, tai reiškia, kad tos kortos yra skirtos žmogaus transformacijai, žmogaus evoliucijai. Galima vadinti Ošo evoliucinės Taro. Jos prisideda prie evoliucijos. Meditatorius žino, kad ne prezidentai ir ne dievai sukelia evoliuciją ir pažangą, ir humanizmą, o kiekvienas individas. Aš jums tai pademonstruosiu maždaug, kaip galėtų būti, kaip galima kortas naudoti, jam pamatymui, įžvalgai. Tos kortos yra ne tai, kad būti jūsų ateitį, tai kad kortos rodo tik tai mūsų instrumentus. Jos gali parodyti, kaip, sakysim, delno linijos, raukšlės veide. Gali parodyti mūsų mintis, jos tai ir parodo, mūsų protą. Jūs gali žiūrėti į vežimą arba mašiną į ratus ir gali pasakyti, kaip mašina važiuoja, kokios buvo avarijos ir panašiai. Bet kortos nieko negali pasakyti apie žmogaus vidų. Jos pasako apie išorę. Išdėliodami kortas galite pamatyti daug proto mechanizmų, bet jos nepasakys apie tai, ką jūs turėtume daryti. Tas pats išoriškai jūs galite matyti, kad aš stoviu netiesiai, palinkęs, bet jūs galite pasakyti, preambūda palinkęs į kairę pusę per 3,5 cm, liko 3,5 mm, liko 3 mikronai, toliau mūsų matavimo tikslumas baigėsi, orientuokis iš vidaus. Tas, kuris yra viduj, jis žiūri į savo protą, jis žiūri į kūną, jis žiūri į situaciją ir mato, ką reikia daryti. Tai tos kortos padeda matyti tos ženklus, kurių nemedituotojas nemato, padeda atkreipti dėmesį. Ir atrasti tos sprendimus, kelius, kurie be kortų būna sunkiau pamatyti. Kortų yra 60. Sakysim, pas paprasčiausias būtų būdas, tai ištraukia, sakysim, kortą. Paprastai, jeigu būna sesija, kortų galima žmogus sėdi, nusiderini žmogų, nusiderini vidun ir ištraukia kortą. Tarsim, šitą kortą yra 23, malda, 23 kortą, galima pažiūrėti 23 tekstą ir peržiūrėti jį. Tai, sakysim, ta korta nurodytų, kad reikėtų jausti savo prigimtį, savo vidų ir kad turit kokį tai klausimą išspręsti, neikit pas draugus klausinėti. Galit nueiti pas vieną, pas kitą, pas specialistus, bet galiausiai atsisėsti tyloj ir pažiūrėti, ką reikia daryti, kad per jūs tekėtų, kad jums būtų gera, kad jums būtų ramu, kad tai atitiktų jūsų vidų. Mūsų vidus yra svarbiau, todėl kad mūsų vidus siela keliauja tūkstančius, milijonus gyvenimų ir čia yra išorė, kuri laikinai yra su mumis arba mes laikinai su ją. Jeigu jūs medituosit ir judėsit vidun, jūs rasit tai, kas jums tinka. Nes jūs matot savo protą iš giliai ir jūs matot, kas ten išoriai tinka. Kaip viduj, iš vidaus atsakyti, gali tik jūs. Žinoma, gilus žmogus gali matyti, justi jūs labai giliai. Pavyzdžiui, mes žiūrime, protą, mintis. Jūsų mintis yra išorė ar vidus. Meditatoriai mintis yra išorė. Tikinčiajam mintis yra vidus. Jos yra juntamos, jos įtempia. Faktiškai mintis galima skanuoti, su tomografu žiūrėti ir jau mokslas yra ties ta riba, kai nuskaitys įtampas, zonas ir beveik pasakys, ką žmogus galvoja. Tai tada reikės slėptis nemintiškume. Meditatorius jau yra ten.
žmogus ir nemintyje gali skanuoti, nesuprasi, ką jis ten viduje jaučia ir ką jis ruošiasi daryti. Tas, kuris galvoja, mintis galima skanuoti ir praktiškai galima kai kuriuos iš karto siųsti į kalėjimą. Nes jie galvoja nuvesti valdžią arba kažką pavogti. Tas numatęs pažiūrėti meditacijos padėtį Lietuvoje. Šiaip. Ir mes naudosime. Ką rodo kortos? Ką rodo? Čia yra bus išorė. Iš vidaus, tuomet galima įeiti geriau pamatyti. Ir aš įdėliosiu kortas naudodamasis paprastą kryžių. Vidus ir išorė kryžius. Tuomet ištraukiamas yra 5 kortos. Čia yra aprašyta kortos. Pirma korta taip rodo, jeigu kryžius, horizontaliai rodo laikė, kaip yra dabar, kaip į kur juda energija, o vertikaliai kokios yra energijos žmoguje, žmonėse ir kaip jas transformuoti į žymiai aukštesnės energijas, rasti atsakymus, o vidinė korta rodo, kaip tą padėtį išoriai sujungti su tuo padėtim, būseną viduj, integruojantį kortą. Kad teisingai kortą įsitraukti, nereikia rankų miklumo, reikia atsipalaiduoti ir susicentruoti viduj, kad nebūtų minčių ir traukti, nesvarbu, kairė ranka ar dešinė ranka. Čia kokia... Taip. Pirma korta. Jinai charakterizuoja pirma korta horizontalios linijos pradžioje rodo mūsų gyvenimo aplinkybės, aplinką. Arba kaip veikia išorė. Dešiniai pusėje antra korta reprezentuoja išorinių įvykių kryptį. Ir nuo to, kaip yra, į kurią pusę juda situacija. Ir kurią žmonės daugmaž įsisąmonina. Su pirma mes. Tai daugiau lies mus. Vienus daugiau, kitus mažiau. Kurie daugiau susijęs su meditacija, tos ties daugiau. Žinoma, galima duoti ir kitam žmogui traukti. Trečia korta apačioj reprezentuoja vidinės savybės, kurios yra manyje, kurios yra mumyse ir kurios yra kaip sėkla, kaip medžio sėkla pasodinta. Jinai turi potenciją, bet jinai dar nėra išreikšta. Taip. Ketvirta viršuj korta rodo naujus lygmenis, kurios pasiekiam, jeigu sėkla išsiskleidžia, užauga. Ir paskutinė korta bus integruojanti, kuri apjungia kaip išorę su ta potencija, kuri giliai. Integruojanti korta dabar visas atversiu. Čia yra panašiai kaip žodis tam tikras. Jeigu yra tam tikros raidės, jos kaip ir pavieniui nieko nesako. Bet jeigu jos yra sudėtos į tam tikrą seką, jos reiškia žodį. Ir tas žodis nurodo tam tikrą kryptį. Tai panašiai, sakysim, čia yra šis tas pasakyta apie simbolį. 57 korta inteligentiškumas yra rabija ir pamestos adatos myslė. Istorija apie tai, kad žmonės, jeigu ir turi namuose arba turi savyje tą gebą, jie nesinaudoja. Tai kur, sako, pametėjai, kad mes čia nerandam tos adatos. Sako, va ten viduj pamečiau. Tai kodėl, sako, čia ieškai su mumis? Sako, todėl, kad jūs niekad nežiūrit vidų. Jūs niekad neieškot adatos ten, kur ją pametėt. Jūs visuomet žiūrit išorę į kitus ir nieko vertingo nerasit ir negalėsit susiūti. Bet tokia situacija šiandien yra. Ar jūs žiūrit savo vidun, ar jūs matot, kad Lietuva žiūrėtų savo vidun ir spręstų iš vidaus, nes mes tik viduje apsijungiam. Antra korta – godumas. Jeigu jūs pažinsit save, tai jūs
jau būsit negodus ir jūs su jumis nepamanipuliuos niekas. Jums parodys pinigų ir jūs nepulsit. Taip, trečia korta rodo, kokia potencija yra meditatoriuose. Savęs priėmimas. Ar jūs priimat savo kūną? Jeigu jūs nepriimat savo kūną, sakot, mano veidas negražus, mano nosis negraži, mano ranka negraži, tuomet atsiranda mintis tarp sielos ir kūno ir ta mintis nepraleidžia energijos. Ir ta dalis, kuriuos jūs nepriimat, bjaurės toliau. Tai yra dėsnis. Jūs nepriimat, ta dalis bjaurės. Nes jie neteka energija. Meilė neteka. Neteka dvasinė energija. Dvasia neteka. Jinai bjaurėja. Jinai bejas netokia gyva. Netokia ekstaziška, įkvepianti. Jeigu jūs nepriimat savyje, jūs nepriimsite kituose niekada. Pirma, reikia savyje priimti. Jeigu jūs esat kur nors negražus, reikia priimtis kūną. Tuomet atsipalaiduoja protas, tuomet energija pradeda tekėti, tuomet ta dalis pradeda gražėti. Jis įsijungia į visumą. Meditatoriai, mes čia sergam manyt ne 5 kartus, bet 10 kartų mažiau, tiesiog ištisais dešimtmečiais. Neserga, tai kad kūnas įsivalo. Atvirkščiai, kūnas tampa šventės pamatu. Atpalaiduotas kūnas, takus. Taip, tiek apie priėmimą. Ir sąžinė. Tai į tą, kad čia kalbam apie sąžinės transformaciją. Sąžinė yra kiekvienos grupelės skirtinga ir sąžinė yra faktiškai protas, kurį daugmaž mes juntam. Proto dalis, bet tai niekad nėra širdis. Faktiškai reikia protą arba tą sąžinę transformuoti ir judėti į širdį. Atsakymas yra širdyje ir niekuomet jis nėra sąžinė. Tai čia reikia į tai judėti, reikia priimti save ir transformuoti mūsų protą, sąžinę, polinkius ir integruojant į kortą, paliekant praeitį. Tai kad palikti praeitį, būti momente, būti čia dabar ir reiškia būti sąmonėje. Nes tik sąmonė yra čia ir dabar. Jis tik sujungia. Būnant protė, protas yra visuomet sujungiantis kaip gardas, kaip vadžios, kaip pakinktai. Jis niekad neduoda laisvės. Tik sąmonė duoda laisvę ir paliekant praeitį galima rasti darną su išorė ir transformuoti savo situaciją. Toliau galima pabūti šiek tiek tyloj. Taip galima sujungti išorę su vidinė situacija, vidiniam galimybėm, apjungti ir taip vyksta progresas, evoliucija.